Čia mes iškėlėm tą pačią užduotį, tą patį tikslą. Pirmiausia, susitvarkyti su sienų tapybos ir architektūros santykiu. Reiškia, kad jos įsipieštų, įsirašytų, įsikomponuotų į pačią architektūrą. O pačios freskos jau kaip paveikslai, jos truputį kitą vaidmenį turi ir juose gali būti ir kažkas tai sunykę, gali būti kažkokių tai nuostolių. Ir žinoma, kad atkūrinėti arba labai papildyti mes sau to neleidom. Kitaip sakant, jeigu mes tą architektūrinę pusę daugiau sprendėm restauravimo plotmėje, atkūrimo arba papildymo plotmėje, tai patys paveikslai daugiau buvo išlaikyti konservavimo kryptyje, reiškia, kad kuo mažiau pokyčių būtų. Nes prieš mums pradedant darbus buvo pakankamai komentarų, kad mūsų restauratoriai nepajėgs to padaryti, kad gali sugadinti šitas freskas. Tai mūsų tikslas buvo iš pradžių įrodyti, kad mes pajėgūs imti šito darbo ir kad tikrai garantuojam tą saugumą. Esminis momentas tas, kad reiškia, mes vis dėlto čia rėmėmės Italijos sienų tapybos restauravimo mokyklą ir jų pagrindiniais principais. Tai tie pagrindiniai principai ir yra, reiškia, pirmiausia, atstatyti tą sienų tapybos ryšį su architektūra. Ir žinoma, tas, reiškia, restauravimo momentas turi būti pačiuose paveiksluose minimalus. Reiškia, mes liečiame tik tai ten, kur tinkas yra sunaikintas. O ten, kur autentiškas, mes jį tokį autentišką ir paliekam. Kitaip sakant, jokio paryškinimo, jokio dažo sluoksnio suaktyvinimo, jokių papildomų detalių. Kuo autentiškesnis, kuo tikresnis istorinis vaizdas turi būti išlaikytas ir kartu padaryti taip, kad žiūrovas atėjęs tas freskas pamatytų ir perskaitytų. Nes jeigu palyginsime nuotraukas prieš restauravimą ir po restauravimą, tai mes matytume, kad prieš restauravimą mes netgi sunkiai galime pamatyti patį vaizdą. Žinoma, čia daug pagelbėjo konservavimo metodai, valymas, dažų sluoksnio sutvirtinimas. Jos be abejo matomos, tada pasidarė labiau matomos, bet buvo daugybė sukapojimų, sudaužimų, kurie visuomet labai trukdo suvokti patį vaizdą. Tai vat eliminavus tas netektis, kaip sako italų teoretikas Umberto Baldini, reiškia, netektis turi tapti kokybė. Reiškia, tas, kas mums trukdo, turi tapti tuo, kuris mums padeda. Kilnus siekis, žinoma, bet jis pasiekimas labai sunkiai ir yra pakankamai sudėtinga. Čia dirbo tik tai tie žmonės, kurie buvo diplomuoti su 10 metų patirtim, buvo dirbę užsienyje. Ir va, tokiem žmonėm galima patikėti šią užduotį. Tai čia va, ta šiaurinė siena, šitos freskos buvo vienas iš tų mūsų pagrindinių iššūkių. Kita problema, kuri egzistuoja restauruojant sienų tapybą Bernardinų bažnyčioje, tai, kad čia yra įvykę daug stilistinių pokyčių. Po gotikos buvo renesansas, po renesanso buvo barokas, po baroko buvo klasicizmas ir visi paliko savo indėlį. Ir dabar mums reikia suderinti visus tuos laikotarpius, visus tuos stilius, juos parodyti, atskleisti, ko iš mūsų reikalauja restauravimo metodas, atskleisti kultūros vertybę. Kartu išsaugant dermę, vienovę, harmoniją. Čia mes turime tris laikotarpius. Matot, pats ankstyviausias, čia yra gotikinis laikotarpis. Toliau mes turime renesansinį laikotarpį. Ta juoda spalva, čia yra renesansinis laikotarpis. Matot, balkonas užlipa jau ant renesansinio. Reiškia, jis vėliau pastatytas baroko laikotarpyje. Ir čia mes turime dar vieną sluoksnį, tai yra 18 amžiaus antra pusė. Ir mums norėjosi, kad ir vienas būtų, ir kitas, ir trečias, kad mes juos visus matytume ir kad jie vienas kitam tarsi ir netrukdytų, kad jie rodytų savo privalumus. Tai čia yra eilė tokių atodangų, kurios parodo, kad po šitą dalimi gotikos nebėra.
čia jau nebėra tos gotikos, čia yra tik tai šitas. Dabar ten po renesansų yra gotika, bet mes sakom, kad gotika ir taip matoma pakankamai, tegul renesansas čia taip pat egzistuoja, per daug netrukdo ir kartu save parodo. Tai čia va šitas principas parodyti sluoksnius raidą tiek sienų tapybos, tiek pačios architektūros, mes matome tą patį momentą ir architektūros raidoj, kaip gotika dengia vėlesnį laikotarpį, šiuo atveju barokas. Ir kartu ieškoti to, kas suranda kalbą tarpusavyje, harmoningai siejasi ir bažnyčia išlieka bažnyčia sakraliniu pastatu. Ir čia buvo labai dideli sunaikinimai. Ir čia šiek tiek atsiskleidžia mūsų ta restauravimo darbų metodika. Mes surenkam foną, kada surenkam foną, išryškėja figūros, išryškėja kompozicija. Mes matom patį vaizdą. Čia mes galbūt tų angelų nelabai ir matom, jie smulkus, mažytės galvutės, bet pačią esmę mes tarsi pajuntam.